Labas vakaras, draugai. Pirmą kartą turbūt mes su jumis matomės būtent tokiu, sakykime, tamsiuoju paros metu. Dažniausiai podcastus aš įrašinėjau iš pat ryto arba bent jau šviesiuoju paros metu. Man atrodo, ne vieno podcasto aš neįrašinėjau prieš tai vakarais. Bet šiandien, žinokit, aš jums kaip ir prieš tai 100 kartų esu sakęs, aš darau tik tai ir tada, kada aš noriu daryti ir viskas. Šiandien jutau, kad visą dieną kažkaip nesinori iš tikrųjų įrašinėti, nežinau kodėl. Ir tik dabar supratau, kad pavalgęs, labai gerai pavalgęs, labai skaniai pavalgęs, makaronai užkandau ir viskas. Atsigėręs arbatos, šiek tiek atsišildęs, po galais pas mus čia šalta ir aš labai nenoriu sirgti, todėl aš pastoju čia netgi po stalu dabar pas mane yra šildytuvas, kuris po galais mane šildo pastoviai kojas bent jau, nes žinot kaip sakoma, visas peršilimas visada eina nuo kojų. Jeigu kojoms yra šalta, reiškia, po galais yra blogai organizmui. Todėl šildykit visada kojas. Ir pas mane kojos dažnai būna šaltos, todėl aš namie labai dažnai būna, atvažiuoju, pavyzdžiui, žiemos šaltais vakarais, atvažiuoju namo po darbo arba dar iš kažkurios kitos vietos, pasiimu bliūdą vandens karšto, pasiimu pašildu dar verdančio vandens, įkišu kojas ir taip šildu, nes iš tikrųjų tai padeda, jau N metų aš taip darau. Visada bandau netgi gydyti peršalimą būtent tokiais būdais. Svarbiausia, kad kojas būtų šilumoj. Tai yra svarbiausia. Taip. Taigi, pavalgiau, šiek tiek pažaidžiau Tomb Raider, vadinkit kaip norit. 2013 žaidimas metų, beje, niekada nesu jo žaidęs. Žaidžiau jį šiek tiek pavasarį neužkabino. O čia, blemba, pasižiūrėjau, žinokit, aš trailerį. Naujo filmo, kuris pasirodys kovo mėnesį. Ir jisai labai man priminė pačią pradžią žaidimą. Ir aš galvoju, kaip, nežaidžiau, filmas išėjusi, filmą turbūt eisiu, galbūt neįsiu, bet žiūrėsiu tikrai pato atsisiuntęs ir nežinosiu, kaip tas žaidimas geras ar blogas, pažaidžiu, tik tai pusvalandį ir man nepatiko. Neturėjau ką žaist, bandžiau parduoti žaidimą, bet netgi už 10 eurų niekas nepirko. Įsijungiau, pažaidžiau ir žinokit, užkabino. Užsidėjau ausines ir žiauriai užkabino. Supratau, kad visai neblogas iš tikrųjų žaidimas. 13 metų, bet grafika kuo puikiausia, pas mane 5 colių. Telikas ten pusantro metro 4K, bet Sony PlayStation 4 paprastas, ne proto, prasme, ne 4K, bet šitas žaidimas atgi ne 4K, tai yra tiesiog paprastas Full HD. Bet žinokit, kokybė, aš buvau nustebintas, man visai, žinokit, užėjo. Ir vat, pažaidžiau šiandien dar kokį pusvanduką, galbūt valandą, ir tikrai geras geimas. Atsipalaiduoju, tokiais būdus atsipalaiduoju ir būtent atsipalaiduoju rudinį. Jūs pamenat, kad praeitais metais, praeitų metų rudinį aš įsigijau PlayStation'ą iš tokios, sakykime, nevilties. Nu, vat nežinau, aš kaip mergina, kaip mergaitė, kaip moteris, mane varo link depresijos, tas sušiktas oras ir viskas. Man šalta kada pučia tas vėjas, aš neturiu ką veikti, suprantat, aš kaip ir viską padarau, man pradeda akis skaudėti ir aš nežinau, kuo užsiimti, aš negaliu išlysti, miestą nes yra šalta, drėgna, lijundra arba dušas kažkoks. Ir plema, aš nerandu, kuo užsiimti. Serialai užkniso, ta prasme, ten topinius tik tai žiūriu ir viskas. Ir praeitais metais įsigijau PlayStation'ą, pažaidžiu kelis mėnesius, wow, iš tikrųjų, tokia atgaiva man buvo, po to pavasaris atėjo, viskas, saulė išlindo, šilta, sausa, aš laukė, ta prasme, susitikėjau su draugais, šiaip čilinu, man viskas super, visą pavasarį nežaidžiu, o dabar vėl užėjo toks noras, plus visada ruduo yra game rojus, nes atsiranda dažniausiai nauji žaidimai, šiais metais laukiu Call of Duty World War 2. Laukiu Need for Speed, nepamenu, kada žaidžiau Need for Speed, man atrodo The Run, tai čia buvo kokie 2013 turbūt metai, ne, ar 14 turbūt. Ko aš dabar labai laukiu, dar Vampyr laukiu. Nu ir sekančiais metais, God of War, Spider-Man ir taip toliau. Tai va, pažaidžiau ir dabar galvoju, kad Hebrite laukia, žinau, kad tikrai laukia, gaunu žinutės, kur vadimai podcastas, kur Zizas on Air. Atsakau, draugai, čionais, labas vakaras. 10 minučių turbūt prapezėjau, ne, mažiau, 4 minutės praėjo tik tai. Ir dabar galim pradėti. Šį savaitę, kuo buvo įdomi šį savaitę, kas atsitiko, kas vyko, ir davai apie viską turbūt pailiui. Numeris vienas, 10 dienų naudojosi Samsung S po galais 8 Galaxy. Dabar pas mane ant stalo guli bevielis pakrovėjas. Neblogas variantas, neblogas tas pakrovėjas. Aš kažkada prieš tai parinausi, kad tipo, nu, baisi, pavyzdžiui, kranusi dabar kažkas paskambino ir tipo nepasikrovė, aš pakalbu ir vėl dėt, nu, tipo, batarkė žlugs, tipo, mirs batarkė greičiau. O dabar pagalvoju, kad dievo, žinokit, skersant. Nu, mirsta batarkė, parduosiu tą telefoną. Arba pakeisiu batarkę ir toliau naudosiuos. Gerai, kokia nuomonė po 10 dienų?
Persikėlė duomenys labai gerai ir gan greitai. Iš pirmo karto nepersikėlė. Teko, man atrodo, update aš pasidariau. Jo, aš pasidariau update tos smart switch vadinasi, biros tą funkciją. Laidas į Galaxy, laidas į iPhone, bam, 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 absoliučiai viskas, žinokit, kalendorius, notesai, visi užrašai, kontaktai, viskas absoliučiai perkopijavo ir pas mane dabar viskas yra Samsung'e. Labai patogu, iš tikrųjų, super, gerai. Android'as. Android'as 7.0, aišku, su Samsung'o apipavidalinimu, sakykime taip. Man, žinokit, visai nieko. Man nuogas Android'as nepatinka tuo, kad jisai kažkokie tai šriftai pas jį, fontai netokie. Nu, man kažkaip jisai nežinau. Aš nesu jo naudojęsis, bet aš mačiau Google Pixel apžvalgas kelias ir rodė man tą nuogą Android'ą. Nesupratau aš. Nu, pavyzdžiui, laukelis yra didelis, o šriftas yra mažas. Nu, labai prastai žiūrisi. O at Samsung'e man visa nieko. Gan neblogai, žinokit, padarė. Ar jisai kimba? Taip jisai buvo pakibęs pas mane per 10 minučių, gal du kartus. Ta prasme, ne pas telefonas, o pavyzdžiui, aplikacijos. Taip. Bet tas pats, žinokit, būdavo atsitikdavo ir iPhone'e, ta prasme, krešindavosi irgi aplikacijos. Ar keikiausi smarkiai pradėjęs naudotis S8 Android'u? Ne, žinokit, nesikeikiau taip smarkiai. Iš pat pradžių buvo sunku. Labai didelis privalumas būtent S8 yra tas, kad jie padarė netokius jautrius tuos kraštus, nes aš naudojausi 2 savaitės berods A5 Samsung'o ir ten irgi ir lenkti kraštai, nu žinokit kosmosas, kaip nelaikai rankui, pastoviai pasispaudinėjo, tarsi mygtukai ir viskas. Girdėjau, kad galima tą atjungti, bet aš nenoriu lysti meniu, aš noriu paimti telefoną ir jį laikyti rankui ir kad nesispaudinėtų kažkokie tai mygtukai ir kad neįsijungtų jokios funkcijos. Čionais taip yra, aš išėmiau iš dėžės telefoną, laikau rankui, nei kartų nebuvo pasispaudęs nei vienas nereikalingas klavišas. Dėl to viskas iš tikrųjų ok. Dabar taip, Face ID, analogas Face ID, kaip jisai veikia? Aš ne pagal akis nusistatęs, o pagal veizą. Neblogai, kai yra šviesų, tikrai gan greitai. Vieną kartą iš šono paspaudė mygtuką arba du kartus patapsnoji per home buttoną, gan greitai, žinokit, nu sekundę, galbūt iki 2 sekundžių. Pakeli taip, jisai bam, nuskaitų viskas ok. Kai yra tamsu, nu pavyzdžiui, dabar jisai turbūt netgi neatpažintų, nu pasižiūrėkim. Ir, o, atpažino, nu žiūrėkit, užrakinau, dabar žiūrėkit, atrakinau. 1, 2. 2 sekundės maždaug. Kada yra šviesų, tai iš tikrųjų neblogai. Piršto antspaudas irgi užsidėjęs. Piršto antspaudas, žinokit, nelabai patogu. Žymiai patogiau turbūt būtų nykščio antspaudas, kad jisai būtų skanuojamas būtent šoninio mygtuko, bet kadangi šonai yra labai ploni, sakykime, ir dar užgaubtas, tarsi užlenktas taip ekranas, tai tiesiog buvo neįmanoma įgyvendinti. Iš šitos pusės, nu taip, neblogai pasiėmė ir pridėdė tą pirštą, bet ne taip patogu. Liečiant iPhone'ą, taip, tenais tas mygtukas, home button'as žymiai geriau veikia Touch ID, bet yra vienas niuansas. Šitas irgi gan greitai veikia, čia tiesiog dėl nepatogumo jisai, sakykime, ilgiau veikia. Bet Touch ID blogai veikia su šlapiais pirštais. Labai prakaituotas, pavyzdžiui, vasarą pirštas, arba, nu, pavyzdžiui, tenais plovė rankas ir pasiėmė telefoną, be šansų, žinokit, netrakinkit. Ir svarbiausia, kad jisai užknizo maigiai tą knopkę ir tik taip ten po kelinto kartu jisai dreba ir po to tik tai galima buvo suvesti pasvardą. Čia šiek tiek lengviau. Dabar, jeigu jis net pažįsta, iš karto svaipini po galais, perbraukiai kažkokį tai patterną ir viskas. Ir pas tave viskas ok. Dabar, kokios yra fiškės, dėl kurių galima būtų nužudyti, sakykim, jeigu taip tariant. Jeigu aš, pavyzdžiui, iki šiol naudočiausi ir turbūt naudosios ateityje iOS, ką aš norėčiau iš Android'o? Nu, yra begalė įvairių bajerių. Pavyzdžiui, galima, kad telefonas nebūtų užrakinamas kai kuriuose vietuose. Pavyzdžiui, pas jūs yra ofisas arba darbo vieta ir žinot, kad telefonas yra saugioj vietoj. Paliko čionais, įjungiat lokaciją, šitoj vietoj telefonas nebus surakinamas, nebent jūs paspausite specialį mygtuką ir tada jisai užlokintas bus. Kitais atvejais tiesiog pakelia telefoną, galite iškart naudotis. Namie galite padaryti, ten ofise, darbe, nežinau, kaime pasmačiuoti ir taip toliau. Patogus iš tikrųjų variantas, neblogas. Screenshotai. Labai nepatogu screenshotus daryti. Jeigu, pavyzdžiui, iOS'e, tai tiesiog 2 mygtukai ir viskas, tai čionais reikia taip su delnu praswipinti. Labai neretai, swipinasi labai prastai, žinokit, yra tokių bairių, kur man iš tikrųjų nelabai patinka. Dabar per meniu bandau žiūrėti, žinokit, draugai, visai kažkaip iškrito man iš galvos, ką dar norėjau jums papasakot.
Bet iš tikrųjų kelios funkcijos yra ant tie geros, kad aš galvoju, blemba, kodėl, pavyzdžiui, niekas nepadaro to paties ir iOS'e. Nu, galima čia, aišku, daryti split view. Ta prasme, paprastas telefonas, ne, netgi ne pliusas, ne iPad'as, ne kažkoks planšetas, galima daryti split view. Quick launch kamera, du kartus paspaudė ant šoninio mygtuko, įsijungė. Neblogai. Tas pats, pavyzdžiui, su kontaktais. Įdomu, jūs čia tarsi spaudžiat ne skambinimo, o tiesiog ant kontaktų. Kartą paspaudėt ir iš jums iš karto išlenda, taip, paskambinti arba SMS, arba daugiau informacijos gaut, arba iš karto galit svaipint ir skambint. Įdomu, čia tas dalykas, kad galima, pavyzdžiui, SMS surišti su Messengeriu. Pavyzdžiui, pas mane dabar visos žinutės, paprastos SMS žinutės ateina į Facebook Messengerį. Patogu, patogu, neblogas variantas. Dabar send SOS message. Tris kartus paspaudėt šoninį mygtuką ir jisai nurodytų jums kontaktu nusinčia nuotrauką padarytą ir 5 sekundės. Nu, pavyzdžiui, paspaudžiu, aš tris kartus sakau, pavyzdžiui, man bloga, pavyzdžiui, kažkas pas mane atsitiko gatvėj, su manim kažkas atsitiko gatvėj, viskas. Ir jisai tas mano 5 sekundės nusiunčia mano gavėjui, nusiunčia nuotrauką darytą kamerą ir nusiunčia mano koordinates. Labai patogu, tikrai, tikrai neblogas variantas. Nu ir aišku, pats ekranas. Pats ekranas labai malonus. Aš, pavyzdžiui, dabar po 5 dienų naudojimuose pasiėmiau Nastios 7 plus iPhone'ą ir žinokit, tie kraštai visgi atrodo labai kaimiškai, nu, tikrai, nuoširdžiai, ant kiek aš myliu Apple ir ant kiek aš myliu iPhone'us, bet žinokit, šis ekranas yra super, taip kad iPhone 10 turėtų gerai atrodyti, bet vėlgi tenais yra niuansas, tenais yra kraštai, čionais tarsi tų kraštų nėra. Tai vat, štai tokios išvados, sakykime, po 10 dienų naudojimuose. Jokių absoliučių problemų neturiu, galvoju, kad daugiau keiksiuos, visai neblogas aparatas, laiko nepasakyčiau, kad super. Didžiausias privalumas Samsung S8 ir būtent OLED ekrano yra ta, beje, nežinau, ar pas iPhone 10 tas bus, man atrodo, kad čionais ne, tik tai bus pas Samsung tas bairis, man atrodo, LG ar dar kažkas turi. Jisai visada dega ekranas, ta prasme, padarot always on display. Ir kadangi tai yra OLED ekranas, jisai nevalgo baterijos. Tai reiškia, bet kur, bet kada telefonas būtų užrakintas, užgesintas ekranas, juodai visiškai, ant jo įmanoma atvaizduoti informaciją. Galima nuotrauką atvaizduoti, o pas mane, pavyzdžiui, galima kalendorių atvaizduoti, galite pasirinkti. O aš, pavyzdžiui, esu pasirinkęs laikrodį, pas mane dabar rodo datą, notifikationus ir baterijos procentus, kiek jis pakrauta yra baterija. Žiauriai patogu, žinokit, jūs miegat ir nereikia imti telefono ir spaus klavišą, kad jisai jums skaltų iš karto akis. Jūs miegat, pavyzdžiui, atsibudo, taip, op, iš šono pasižiūrėjot ir tenais Always on Display jums visada parodys. Nu ir aišku, atvirumas. Android atvirumas, jūs galite atsisiųsti, belenką, žinokit. Kaip ikonėlės atrodo, galite atsisiųsti. Jūs galite keisti šriftus. Niekada nesuprasdavau, kada žmonės pakeičia, pavyzdžiui, Android šriftą į tarsi ranka parašytus žodžius. Ir tai yra raidės. Niekada to nesuprasdavau, bet galima keisti. Galima atsisiųsti Always on Display. Absoliučiai viską galima koreguoti. Iš vienos pusės neblogai, bet nu, laisvė labai labai didelė iš tikrųjų yra. Tai va, tokie draugai pastebėjimai ties Samsungu. 10 iPhone'o nežinau, turbūt, kad nepirksiu, nes kol kas mane iš tikrųjų tenkina, o šitas telefonas labai netgi tenkina, viskas patinka, tinka. Žiūrėsim, ką pristatys S9, ką parodys S9, sakoma, kad jisai bus pristatytas netgi sausio mėnesį, kadangi Samsungas nori pamėginti padaryti seksą iPhone'ui ir beveik vienu metu juos išleisti, kad būtų tiesioginis konkurentas ir juos skirtų ten keli mėnesiai tik tai, o ne pusmetis, kaip prieš tai būdavo. Dabar kas liečia laikrodį, žinokit, pirmas 3, galbūt 4 dienas vis pažvelgdavau į laikrodį, ai, nėra notification, ir galvodavau vis, ai, telefoną, aš vis tą palikdavau belenkur, sakykime, ant stalo, pas žiūriu serialą, išrašinėju podcastą, nesvarbu, ką darau kitam kambary, ir aš žinau, kad jeigu man kažkas skambins arba kažkas rašys žinutę, aš tiesiog žvilgsiu į laikrodį, jisai suvibruos prieš tai, ir aš pamatysiu notificationus. 3 dienas vis žiūrėdavau į laikrodį ir po to, ai, fuck, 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 pamiršau. O dabar, žinokit, visai nieko. Atpratau, pasiėmiau už savo seną gražų laikrodį Vostok Europe, bene gražiausi laikrodžiai, kuriuos tik esu matęs, nu man ant tiek jie geri ir aš pažįstu tuos asmeniškai bičius, kurie daro šitos laikrodžius. Nu ant tiek man gražus Vostok Europe laikrodžiai, kad aš, vat, žinot, tai yra daiktai, kuriuos tu pasiėmi ir taip,
Koks tu gražus, pogalais, kaip galima buvo tave sukurti. O aš dabar pasižiūrėjau, pavyzdžiui, tą laikrodį. Nu, jisai ant tiek geras, kad man tiesiog, nu, wow, tiesiog aš neturiu žodžių. Nu, važiavau, galvoju, reikia dar vieną laikrodį savo įsigyti, kad su marškiniais gražiai žiūrėtųsi, nes šitas jisai toksai labiau agresyvus. Kad kostiumų užsidėjus galima būtų nešiot laikrodį kažką tokio. Galbūt bronzos spalvos, galbūt šiek tiek aukso spalvos, kažką tamsesnio, galbūt su juodu. Nuvažiavau ir video rytoj, arba šiandien pamatysit, nu bleban, kiek gražos tenais yra laikrodžiai. Ir papasakoja man, kaip daro tos laikrodžius lietuvaičiai. Rusiška kalba, tiesiog rusakalbė, sakykime, tokie patys kaip ir aš, lietuviai, bet rusakalbė. Daro čionais vietų tos laikrodžius, dizainina ir pagrindinis dizaineris, pažįstu tą žmogų, nu jisai, nu, aš nežinau, kas pasigalvoja. Man jo laikrodžiai yra tiesiog wow, žinokit. Ir jis man parodė gal 100 laikrodžių ir šito norisi, ir to norisi, ir visko norisi, ir nieko negaliu padaryti, kadangi, nu, viską supirčiu po galais. Vat pamatysite video, pasižiūrėsit. Ir beje, pažįstu dar kitą žmogų, kuris irgi, man atrodo, su dizainu atsakingas ir, man atrodo, jisai fotkina tos laikrodžius, video biuros netgi kūrė. Ir jisai kažkada ateina, žiūriu, pas jį toks didelis, vas tokį Europą laikrodis, bet žiūriu, neįprastas. Jisai toksai tarsi panešiotas, sakykim, taip ir panešiotas ne žmogaus, o laiko panešiotas. Jisai toks tarsi parudyjas, nesuprasit, supranti. Suprantat, ir aš taip žiūriu, ką tu čia pasidaręs? Nu, sako, čia nais vienintelis toksai tipo modelis, tipo nėra serijiniai gamyboje tokio modelio, ta prasme, būtent taip padaryto, taip ir taip padarėm. Ir aš žiūriu, nu, ir suprantat, jisai pats toksai žalias, šiek tiek žalio turi. Nu, pamatysit video. Šiek tiek rudos spalvos, šviesių rudos spalvos, ta bronza tokia tarsi parudyjas jisai. Ir toks žiauriai geras, žinokit, dirželis. Nu, taip skoningai žiūrisi, aš žiūrėjau, blemba. Pato kažkaip išsikalbėjom su jo, man atrodo, po gerų mėnesių. Tai sako, pas mane pamatė ir dabar prašo tai padaryti. Tai pasikalbėjom, kaip daro tokius laikrodžius, tai sako, iš pradžių su chemikalais apdoroja. Nu, ta prasme, tai nekenkia organizmui, sakykime, po to išvalo, ta prasme, jokio kenksmingumo organizmo nebus. Su chemikalais kažkaip apdoroja, po to nušlifuoja. Nu, karočiai, ten yra procesų belekiek ir vėlgi tame video pamatysit, kaip, pavyzdžiui, atrodo laikrodis apdorojus chemikalais, po to kaip jisai yra šlifuojamas ir koks galutinis variantas. Nu, galutinis variantas, o jeigu kas nors iš jūsų esat žaidę Bioshock žaidimą, nu, vienas prie vieno prie to, toksai steampunk, nu, bleman, kiek geras, arba Falloutas. Aš jau įsivaizduoju, žinokit, Falloutė, grinai toks laikrodis turėtų būti, nes, nežinau, ir aš bičia netgi paklausiu, sakau, kodėl mes vyrai taip esam apsėti automobiliais, motociklais, laikrodžiais. Sako, dėl to, kad mes neturim kažkokių taip papuošalų. Sako, pas moteris yra juvelyrika, yra kaklo papuošalai, yra ausų papuošalai, yra makiažas ir taip toliau. Vyrai ką, jie turi mašinas, mocus ir laikrodį. Tai vat man laikrodžiai, žinokit, galėčiau, aš supirčiau 100 turbūt ir kiekvieną dieną stovėčiau ir žiūrėčiau į savo laikrodžius. Toks, my precious, ką man čia šiandien užsidėti, gal šitą. Tai vat, žiūriu dabar į laikrodį vėl, kaifuoju, draugai. Beje, komentaruose parašykit, kokį jūs laikrodį turit ir apie kokį laikrodį svajojat. Nerašykit ten, prašau, apie kokius nors, nežinau, Hublot, dar kažkokius, tai, nes, nu, jie labai brangos. Aš turbūt, turėdamas pinigų, nemokėčiau, sakykime, neblogą automobilio kainą už kažkokį tai laikrodį. Iš tikrųjų, man labai patinka vos tokį jūro, paliksiu jums specialiai nuorodą, pasižiūrėkit. Jeigu gyvai kažkur pasižiūrėsit, tai aš manau, kad įsimylėsit tikrai. Čia nėra reklama, niekas man už tai nemokėjo, tiesiog mano asmeninė nuomonė ir viskas. Labai labai kieti vyriški laikrodžiai. Wow, taip, žiūrim, 18 minučių. Nieko savo šiandien pakalbėjau. Šiandien yra šeštadienis, šiandien esu dalyvavęs Teenpreneur 3.0. Tai yra tokia konferencija, sakykim, kada aš galvoju, kad čionais konferencijoje dalyvaus tik tai tik tai paaugliai. Teenpreneur tai yra nuo žodžio teenager, tai yra paauglys, entrepreneur tai yra verslininkas. Dabar labai populiaru sakyti, ne, atsiprašau, ne businessman, bet dabar sakome entrepreneur. Tai reiškia, netgi businessman, tai man atrodo, businessman jie labiau sako, kai yra verslas kažkoks, sakykime, taip apčiuopiamas, ten, pavyzdžiui, parduotuvė, kaip pas mane, kažkas tokia. Entrepreneur sako labiau, kada tu esi, pavyzdžiui, investuotojas, arba kažkokia tai IT kompanija turi, arba ten, nu, pavyzdžiui, Facebook'o sisavininkas. Tai aš sakyčiau, turbūt Mark Zuckerberg ir bus entrepreneur, o ne businessman. Bet vėlgi, čia tie žodžiai labai panašus, galbūt aš klystu.
Tai va, buvo penki pašnekovai, keli iš jų buvo man labai įdomus, du iš penkių aš pakabinau ir padarysim podcastą ir padarysim video apie verslą. Numeris vienas, tai Lukas Yla. Nežinau, ar žinot aš jūs apie tokį bičiuką ar ne, bet bairis tame, kad prieš keletą dienų, dabar yra šeštadienis, prieš 2 dienas pasidalino vienas mano naujas pažįstamas Facebook'e Luko Ylos video, kai jisai pasakoja apie Revolut, kad labai lengva nusimti pinigų, bet kokiam bankomatė ir taip toliau. Ir aš taip pasižiūrėjau, nu blemba, įdomus bičias ir įdomus bičias. O, vakar žiūriu, kad kažkokia tai konferencija, tinpriniu, ir galvoju, nu blemba, nueisiu, netuliesi čia, nes, ta prasme, netuliesi mano akademijos, galvoju, nueisiu per 10 minučių, geras oras, pasiklausysiu, iš tikrųjų gal kokį kontaktą gausiu įdomu, kažkaip praleisiu laiko įdomu. Ateinu, ir nebuvo parašyta, man atrodo, dalyvių. Ateinu, gaunu programą ir žiūriu, kad yra Lukas po galais Yla ir galvoju, ką čia, nes man vis tą nori pasakyti. Ir aš nežinojau, kas jisai, suprantat, aš jo nenagrinėjau. Jisai išėjo, man atrodo, kažkur 1 valandą pasakoti savo istorijos. Labai įdomi istorija, aš jums čia nespoilerinsiu. Vos vos papasakysiu, kad bičias nuvažiavo į Ameriką. Ne, visiškai nespoilerinsiu. Eikit velniop, nieko nesakysiu, nes paklausysit podcasto. Jums nuraus stogą. Man tiesiog, aš klausiau ir aš galvoju, fuck, ko aš čia gėdijuosi, ko aš čia stabdau, ką reikia padaryti, picą kažkam atnešti ir paprašyti kontakto, reikia paimti kamerą ir pradėti save filmuoti kažkur, dėl populiarumo, dėl peržiūrų, dėl pinigų, dėl kontaktų, dėl investicijų, dėl žinomumo, dėl kažko reikia, fakt po galais viską, viskas, tą darysiu ir viskas. Ir jisai, 26 po galais metų vyrukas, jisai yra dabar šiuo metu jau žymoma pozicija yra CTB vadovas, draugai, vadovas CTB. Jūs įsivaizduojate, kokia yra vieta pas jį gera. Ir pakalbinau aš jį, o prieš tai einu pas, sakykime, kada jisai prieš pradedant jam savo lekciją, paskaitą, seminarą, sutinku aš jį foje ir jisai sako, o, Zizai, labas. Ir aš toksai, aha, supratau, reiškia, mane čia jis pažįsta. Galvoju, o, okei. Okay. Pradėjome šnekėti, sakau, davai pakalbėsim tipo, po renginio. Sakau, okei, okay. Nu tai va, po renginio pakalbėjom, sakau, man tavęs būtinai reikia podcast'ą ir dar vieną video padarysim su tavim. Gerai? Sako, gerai, super, viskas, draugai, po savaitės arba, ne, po savaitės turbūt nufilmuosim, po 2-3 gerų savaičių pasirodys podcast'as ir dar vienas video pasirodys. Įkvepianti istorija. Nu tiesiog apsišikt kokia įkvepianti istorija, įdomi istorija, apie šį bičą rašė visas pasaulis. Naujojoje Zelandijoje, iš Naujosios Zelandijos gavo jisai pasiūlymų, iš Rusijos, iš JAV, iš Europos, iš viso pasaulio gavo darbo pasiūlymų po to, kai padarė vieną dalyką, apie kurį jums dabar nepasakosiu. Ir antras žmogus, kurį pakabinau, tai buvo Jurga. Ir tu aš pasakysiu jo pavardę, kažkodėl man pastojo užkrenta jos pavardė, nežinau kodėl. Jurga Baltrukonytė. Labai įdomus žmogus, pagrindinis redaktorius žurnalo Happy 365, lietuviškai Happy 365, tai reiškia laimingas ištisus metus. Labai įdomus žmogus, su ja mes darom rytoj podcastą. Ir įdomumas yra tame, kad jinai pasakoja, netgi savo seminaro metu, jinai pasakoja, kad jinai išvažiuoja dažniausiai žiemot į Kanarus. Nu, jie ten labai patinka, po galais apie Kanarus visada svajoju ir aš. Ir mes su jais rašinėjom, sakau, davai padarom podcastą, jinai super, kada? Aš sakau, nu, kuo greičiau galima padaryti, jinai sako taip. Taip, tu aš jums tiesiog trečiadienį išskrendu, tai yra po 4 dienų, labai ilgam, iki pavasario. Taip kad, draugai, man žiauriai pasisekė, aš ją prikabinau ir tikiuosi viskas vakar, rytoj po galais pavyks ir mes nufilmuosim su ja podcastą. Labai bus įdomus podcastas, jau dabar nutokiu, papasakos tiek įdomių ir įkvepiančių istorijų, kad jūs, jaunuoliai ar ne jaunuoliai, tikiuosi sėdėsit išsišiepę ir iš tikrųjų šypsositės ir jūs gausit daug motivacijos, stimulo ir šiaip tokio tarsi gerąją prasme spyrio į užpakalį, nes nu, labai įdomus žmogus ir turėtų gautis labai įdomus podcastas. Tai va, draugai, nugvelbiau 2 kontaktus labai įdomius, padarysim geros medžiagos ir jūs, draugai, džiaugsitės ir viskas bus ok. Taip, dabar kitas klausimas jums. Jeigu jūs žiūrovai, klausytojai, ypač Zizas Onai ir klausytojai, kurie yra mano ištikimiausia, nes mano pezalų ten kem minučių gali klausyti tik tai ištikimiausia mano sekėjai. Jeigu jūs kažkur mane matot, kažkokia konferencija, kuriuose dabar turėčiau lankytis šiek tiek dažniau, arba kur nors mieste, arba sporto salė, irgi dažnai tenais nesilankau dabar, bet visgi, bet kur, absoliučiai, prieikit, prašau, pasisveikinkit arba pasakykit, Zizai, aš tavęs klausaus.
Man bus malonu, nes Teen Preneur metu išaiškėjo, kad mane pažįsta ir vedėjas, tai yra organizatorius, ir vienas, ir vienas pranešėjas, ir keli dalyviai, ta prasme, daugelis žino, bet niekas taip tarsi neprisipažįsta. Neugi taip sunku pasakyti, Zizai, labas, aš tavęs klausau, taip ir taip, galit pasakyti, kad nepatinka tavo video, arba patinka, bet iš vis pasakykit, man svarbiausia, kad jūs mane pažįstat. Tai va, ką aš jums dar norėjau papasakot? Pagaliau šiais metais noriu pasakyti, pagaliau šią savaitę, po galais, yra naujienų su mano mašina. Aš jau žinokit negaliu. 23 dabar rugsėjo, galvoju, kad Liepos pabaigoje jau turėsiu mašiną, jau lėkiuosiu čionais. Bet ne. Tai va, šis penktadienį buvau nuvažiavęs pas kėbulinką, jisai sutvarkė man visą kėbulą. 700 eurų jisai užprašė už kėbulo darbus. Jo, man atrodo, jisai pasakė, šiek tiek buvo pažeistas lanžeronas vienas, jisai jį ištiesino ir aš klausiau, sakau, kaip? Ar pavojinga dabar važinėti, ar tai yra saugu važinėti, ar kaip šis automobilis elgsis keli. Sako, padariau gerai, aš pats esu važinėjęs 5 metus su apvirtuoliu, tai yra su automobiliu, kuris buvo apsivertęs. Ir tai saudo kiekvieną dieną tokius automobilius, tokias mašinas, gerai sutvarkau, viskas iš tikrųjų orkiai, netgi nepasakysi, kad jisai yra apsivertęs. Ir jisai papasakojo labai įdomią istoriją. Sako, įsivaizduok, kodėl vokietis ar koks amerikietis turėtų pardavinėti gerą automobilį? Nu, jisai nusipirko, viskas okei, pavyzdžiui, su varikliu, viskas okei, be jokių avarijų, kodėl jisai turėtų pardavinėti? Nu, aišku, yra tikimybė, kad parduoda dėl to, kad jisai nori naujesnės, gali sau leisti naujesnį taip toliau. Bet šiaip, sako, dažniausiai vokietis to nedarys. Jie yra labai pragmatiški ir jie gan ilgai važinėja savo automobiliais. Tai vat. Tai perkant Lietuvoje automobilį, sakykime, iš Vokietijos, labai yra didelė tikimybė, kad jisai bus daužtas. O kadangi ne jūs patys taisėt ir ne jūs kalbėjot su meistrais, jūs netgi nežinot, iš tikrųjų, ar automobilis buvo taisomas gerai, ar tiesiog buvo taisomas tam, kad padaryt kuo pigiau, parduoti ir užsidirbti lyšinę, sakykime, 100 arba 200 eurų. Tai vat tokie vat reikalai su automobiliu. Dabar pats važinėjau, man draugai iš serviso davė Polo, Volkswagen Polo 1.4, jeigu aš neklystu, 5 biros kilovatai. Žinokit, pragaro mašina, visiškai pragaro mašina, bet ši mašina yra geriau negu absoliučiai niekas. Dabar galiu važiuoti ir turėti tokią prabangą, kaip kada noriu ir kur noriu važiuoju, o ne priklausau nuo CTB, nuo Sparko, nuo kitų servisų, arba nuo taksi, arba nuo Uberio, nuo dar kažko, kur reikia laukti vairuotojų arba laukti automobilio gan ilgai. Taip, kad dabar, žinokit, nenuko nepriklausau, su laisvos ir nepriklausomas bičias, su Volkswagen Polo 1.4-5 kW. Tai vat, pirmadienį jau nuvažiuosiu, atsimsiu automobilį, su tralu nuvešiu į pasdažytoją, jisai dažys, nusakau, 2-3 savaitės turėtų, jeigu viskas okei, po galais turėtų viskas būti okei ir automobilis turėtų jau išrydėti į gatves ir dar spėčiau pavažinėti su vasariniam padaigom. Taip, žiūriu, draugai, kad 28 minutės, kaip ir planuota buvo, talpu į 30 minučių rėmus. Komentaruose aš jūsų paprašiau parašyti, kokį laikrodį dabar turit ir apie kokį svajojat. Tai va, ir draugai, parašykit man, kas matėt mane kada nors mieste ir nepriejot pasisveikinti, parašykit, kodėl to nepadarėt. Nu, pavyzdžiui, drovėjotės, arba nepatinkytų man, arba nežinojau, ką pasakyti, arba buvo aš užsijėmęs, arba aš buvau piktas, daugelis sako, kad aš piktas mieste. Nu, po galais, aš stengiuosi vis daugiau ir daugiau šipsuotis, bet būna, kad piktas, žinokit. Tai nu ir galvoju, ką aš čia nesveikiu, reikia iš tikrųjų tą padaryti, o aš čia nesveinu, čia nesau kavą gerinėjau. Tai va, tai parašykit, draugai, kada matėt mane mieste ar kažkur kitur, kur tai buvo. Ir jeigu nepriejot su manim pasisveikinti, kodėl tai padarėt? Visiems, draugai, geros likusios dienos, nežinau kada ir kur jūs klausotės šito podcasto, geros likusios dienos arba gero likusio vakaro. Būkit svarbiausia, draugai, būkit sveiki. Iki.